Labas draugai, tai ką pagaliau sveikinuosi su jumis iš savo naujos kelionės. Čia aš Audrius ir mūsų projektas Skanios kelionės. Šiandien praleidau naktį čia Augustave. Puikiai išsimiegojau ir judėsiu toliau. Na, toliau, kur judėsiu, tai iš tikrųjų yra daug ką jums papasakot. Ne tik apie tolimesnius kelionės planus, bet ir apie Busikėlio likimą. Pirmiausia, dėl Busikėlio, tai galiausiai gavosi variantas toks, kad nuvariau pas meistrą, bet buvau įdėjęs į skelbimą. Todėl po kažkiek laiko Busikėlis tiesiog parsidavė, išvažiavo ir tai buvo kartu pabaiga mano van life, trukusio kelis metus. O ką, tai parduodam su Virginija busą, žodžiu, ant stalo pildom dokumentus. Busas užkurtas, žmonės apžiūrinėja, viskas sakė tinkam, važiuos busiukas į frontą, į Ukrainą. Gerai, viso. Paskutinį kartą į kemperiuką pasižiūrim. Ir dabar kartu pradžia naujo projekto, o naujam projektui naujas ir automobilis Toyota Previa, įrengtas mano paties šiokiom tokiom minimalistiškom sąlygom, kad būtų kur pamiegot, pavalgyti, šiek tiek apsiprausti. Na, o daugiau apie visą projektą papasakosiu važiuodamas, nes kelias ilgas, tai tikrai galėsim pasikalbėti. Sėdame į automobilį ir važiuojam. Draugai, tai šį automobilį įsigijau vos prieš savaitę laiko, Toyota Previa, todėl, kad norėjau automobilį tokį įsigyti, kuriame būtų tiesiog patogu miegoti ir viskas. Tai Toyota Previa savo laiku buvo vienas didžiausių tokio tipo vienatūrių, kuris turėjo didžiausią vidaus erdvę. Na, stumdomos šoninės durys, kaip ir ankstesnė mano Lancios projekte, tai irgi yra pliusas, nes iš tikrųjų siauroje vietoje gali sustoti ir atsidaryti patogiai duris. Na ir čia vat per tą savaitę kažkokią tai šiokią tokią susirezgiau lovą. O dabar ką važiuojam ir šiandien iki pirmojo tikslo, nežinau ar jį pasieksim dar netgi šiandien, ar jau tik rytoj, bet iki pirmojo tikslo nuo Augustavo man dabar yra likę dar 800 km, bet 800 km ne greitkelio, o blogo kelio ir tas kelias dar kerta pasienį, tai yra Lenkijos ir Ukrainos pasienį. O į Ukrainą, bičiuliai, važiuojam ne šiaip sau. Ukraina yra mano pirmas šios kelionės tikslas, tai yra Hoverla, aukščiausia visos Ukrainos viršūnė. Užkarpėtės regionas, tai ten tikrai toli nuo viso karo, tai manau ten yra tikrai saugu, nepergyvenkit, viskas bus tvarkoj. Na, o kaip ten yra iš tikrųjų, nuvažiuosim, pažiūrėsim ir jums parodysim. Tai viskas, kol kas gero kelio ir važiuojam toliau. Žinau, hebra, žinokit, nerodau aš jums čia daug labai tos Lenkijos. Manau, nėra tokių lietuvių, kurie dar nebuvo Lenkijoje. Jeigu tokių yra, parašykit komentarą. Tai va, o aš iš tikrųjų važiuoju ir šiandien žiauriai karšta dienelė papuolė, nu, nerealiai karšta, va, 3-2 šilumos. Ir tiesiog taip sutapo ir Lietuvoje žinau, kad šiandien karšta. Tai mano kol kas kelias šiandien turbūt baigsis Lenkijoje, nevažiuosiu į Ukrainą nakčiai. Tiesiog čia pernakvosiu, o rytoj man liks atstumas, kad nereikėtų jokio viešbučio imti nieko, tai tiesiai iki Karpatų. Toyota važiuoja gerai, laikau netoli 100-ko, tiek kiek leidžia kelio ženklai. Karšta pirma dienelė išpuolė, iš tikrųjų nesinori nei valgyti, nei gerti, kita vertus gerai tokiom sąlygom labai važiuoti. Tai jau 2 valandos, praktiškai dar nebuvau sustojęs niekur nuo ryto. Kažkiek važiuodamas vandenėlio pageriu ir man užtenka. Nu ką, bičiuliai, važiavau ir atvažiavau, žodžiu, iš tai tokią labai gerą vietą. Paplūdimys, pliažas, daug tokių vat stovyklavičių padaryta. Žmonių dabar dar yra, nes dar ne visai vakaras ir plus labai geras oras. Bet matau vakarėjančią tų žmonių ištuštės. Pasaka, yra tulikai, yra vanduo, kažkas rašė, kad net šiltas vanduo yra. Tai įdomu. Tai ką, manau, kad labai faina vieta per tokį karštą orą. Tai manau, čia liksiu ir nakčiai. Ir viskas, varau dar biškį kažką užkasiu vakarieniai.
ir pasimatom rytoj iš kelionės. Tiesa, dėl ko nusprendžiau šiandien dar nevažiuoti į Ukrainą, nes tiesiog vakaras, neaišku, kiek ten ant sienos gali tekti prastovėti, o be to, jei neklystu, tai dar ten būna komendanto valanda ir būtų tekę kažkur Lvive nakvoti viešbutyje, o viešbučio šimtis visiškai nenoriu. Tai dėl to nutariau likti čia, o rytoj važiuojam tiesiai iki Užkarpatės regiono ir į kalnus. Nu ką, žodžiu, rytas truputį nesėkmingai prasidėjo, vos pavažiavau 20 km, mane ėmė ir sustabdė policija. Pasirodo, be šviesų važiavau. Nu, ne Ispanija, čia jo, reikia atsimint. Ir policija sėdi, tai tokie, kaip senais laikais Lietuvoje būdavo krūmuose, realiai toks, net nesimatė, kad galėtų būti per miestelį važiuojant. Tai sako, yra viena problema, šviesų neįsijungiai. Nu jo, sutinku, kaltas. Beje, policija irgi klausė, sako, ar čia vienas važiuoji, kur važiuoji? Kažkaip visiems labai keista, kad vienas važiuoju. Nu ką, gerai, žodžiu, paleido, pildė gal kokias 5 minutės, gal dar ilgiau, nežinau, kažką tai ten darė, bet atėjo, atidavė dokumentus, jau galvoju, kiek čia tos baudos reiks mokėti, nieko iš čia man nesako daugiau. Kažką lenkiškai pradėjo kalbėti, nieko, sakau, nesuprantu. Tada angliškai dar kartą pakartoja, sako, nereiks, sako, mokėti baudos. Pirmą kartą nereikia. Tai va, tai žodžiu, taip situacija išsisprendė. Nu, bet vis tiek kažkaip labai keistai, kad čia taip pareigūnai stovi, pasislėpia už krūmelio, su žiūronais ant kapoto. Ispanijoje, pavyzdžiui, niekada nėra tokio bairio buvo. Iš vis niekada nėra sustabdžius net policija. Na, kitas dalykas, ten iš vis net nebūtinos trumposios šviesos dienos metu. Tai vėlgi toks dalykas. Taip pat yra kelis kartus tekę Ispanijoje važiuojant vakare. Tiesiog buvau pamiršęs įsijungti šviesas, nu, autostradui važiuoji, ten nelabai jaučiasi, kad jau tokia prietema, tai policija važiuoja, pamirksi ten kažką per langą, parodo, maždaug įsijung šviesas, tipo jau vakaras. Na va, štai toks pasienio pastatėlis, įdomu, kaip čia man seksis su to pasieniu. Nu ką, draugai, welcome to Ukrainiją. Tai pirmas vaizdas, nežinau, įvažiavus toks jo, iš karto kaimas, iš karto kelių kokybė kryto. Žolės, piktžolės auga ant šaligatvių. Na, bet čia tik tai pradžia, tai pažiūrėsim, kas ten toliau. Na, aš čia pasirinkau tokį gan nedažną pasienio punktą. Tai tiesiog greit mane praleido, pusvalandžio net nesugaišau. Ir jau aš esu viduje. Tai ką, važiuojam toliau. Iš tikrųjų, šiandien dar iki mano tikslo, iki kalnų liko apie 345 km. Ivanovskij Frankov miestas turėčiau pasiekti. Ir dar nuo jo ten truputėlį į kalnus reiks dar pavažiuoti. Na va, tai pirmas netikėtumas, ilgai laukti nereikėjo, tai nemažai eilutė. Norinčių išvažiuoti iš šalies, čia kažkoks dar blokpostas buvo parašyta. Man nieko, pamojo ranką, sako, važiuok, bet vat išvažiuojančių tai tokia eilutė nemažai yra automobilių. Čia jau gerokai pavažiuota. Ten priekį jau hoverla matosi. Viršūnėlė ten. Toli, bet labai gražiai atrodo. Nu, ką jūs? Aš jau valandą kelyje kopiu į hoverlą. Už mane štai ten ukrainiečių grupelė keliauja. Su vaikais atvažiavo didžiulis toks sunkvežimis. Pilna priekaba vaikų. Tai toks visai geras tempas, nes vaikai eina su gidu. Tai jis ten jiems irgi duoda ir poilsio, viską tai praktiškai aš išėjau ir vis karts nuo karto prasilenkiam su jais. Jie viskas kažkiek laiko daro dažnus sustojimus. Aš padariau pirmą po valandos sustojimą poilsiui. Praėjau visą miškų zoną, stengiuosi labai neskubėti, nes toks pirmas šiemet išėjimas į rimtesnį kalną. Pradėjau hoverlos kopimą nuo mėlynojo tako. Ten yra iš viso 2 tokie pagrindiniai variantai, kaip galima lipti žaliu arba mėlynoju. Mėlynasis yra šiek tiek statesnis,
žalias yra vos ilgesnis. Tai tiesiog norisi šiek tiek greičiau patekti ant viršūnės, nes oras, na, kaip matot, nėra pats geriausias. Tai šiek tiek jaudinuosi, kad nepradėtų lyti, nors turiu, aišku, drabužius nuo lietaus. Bet vis tiek norėtųsi prie geresnio oro atsidurti viršūnėje, kad pamatyti dar ir gražių vaizdų. Na, čia va toks mano kelias. Akmenys, didesni akmenys, mažesni akmenys, miško zonai buvo daug labai šaknų medžių. Na, šiaip nėra sudėtingas lipimas, tai va dabar laukia čia va tas sukilimas į patį viršų. Principai priejau patį turbūt sunkiausią žygio zoną. Tai kas dar nežinot, Hoverlos kalnas yra aukščiausia viršukalnė Ukrainoje. Karpatų kalnuose įsikūręs, Užkarpatės regione. Ir jo aukštis yra šiek tiek virš 2 kilometrų. Na, o mano kelias nesusideda vien tik tai lipant į viršų iš akmenų, štai tokie vaizdai lieka man už nugaros. Labai graži miškų zona, aišku, tie juodi debesis. Palyginimui labai dideli kontrastai su Ispanija, nes tenais daugiausia man tekę haikint pastaraisiais metais, bet čia yra wow, labai daug žalumos. Nu ką, pažiūrėkit, koks rūkas užėjo. Toks vaizdas į viršų. Visiškai rūke. Nežinau, šiaip sugriaudė, oras šiaip labai keistas. Vindi praneša, kad tipo gali palinuoti kažkiek. Tai lipant link viršūnės oras visai subjūro, pradėjo šiek tiek rapsnuoti, tai apsirengiau rūbant nuo lietaus. O čia dabar priėjau ir ženklą. Rodo, kad iki Hoverlos man dar liko 800 metrų keliauti. Na ką, pagaliau puškavom ir užpuškavom ant kalno viršaus. Rūkas, nieko nematyt, griaudžia perkūnija. Aukščiausias taškas Ukrainoje. Daug čia tų vėliavėlių prismaigstyta. Čia gal dėl karo, aš taip įsivaizduoju. Kažkokia tai pagarba. Tokie vat stulpai padaryti įdomiai. Tai šiaip rašė, kad eisiu, man atrodo, 3 valandas. Suėjau gal per 2,5 kažkur tai. Dar plius sustojimai. Tai visai normaliai. Nu ką, reik biškį pasifotkint. Luktelsim, gal kartais tas rūkas išsisklaidys. O, viršūnės simbolis. Hoverla, aukščiausias taškas Ukrainoje. Tai Hoverlui, kaip ir daugelį kitų Karpatų kalnų, oras, nu, žiauriai permainingas. Va čia tik tai tamsu šalta, atrodo linuoja, jau saulė šviečiasi. Bet laukiu, gal dar išlys tas momentas ir pavyks pamatyti viską iš aukštai. Na, o jeigu išlys tas momentas, tai jau turbūt nebefilmuosiu, padarysiu nuotraukų. Pamatysit Instagrame nuo Hoverlos viršūnės. Dar čia beje įdomus dalykas, žmogus parduoda kalno medalį, galima nusipirkti. Bet nežinojau, kad bus ant kalno tokie dalykai, būčiau pasiėmęs pinigų. Tai aukštyn kylau mėlynu taku, o gal dabar leisiuos per žalę, kuris yra šiek tiek ilgesnis, bet netoks staigus sukilimas ten. Ant kilometro daugiau reikės paėjėti. Tai leidimuisi dar ir fainiau, nes kai viršų lipi, tai jokio ten skirtumo tas sukilimas. Visi debesis liko man už nugaros, tai kalno viršūnėje, o prieki visai gražus vaizdas. Ir šitas prieki vaizdas vadinasi Mažoji Hoverla. Tai kilometras 700 metrų berods, tai va šitas žaliasis takas būtent eina per ją. Tai dar truputį parodau, pirmai kylau per tą visą šlaitą. Tai pateko užkilti, ten o to pačioj matosi keliukas ir ten aukštai matosi žmogeliukas dar. Tada užkilta buvo va ten į pačią viršūnę, taip atrodo Hoverla šiuo metu, kai nėra debesų. O ten tas namukas, tai yra mūsų base campas, iš kur startavau šiandieną. O toliau Mažoji Hoverla ir takelis veda čia. Labai gerų metų čia haikinu, nes ir gėlytės sužydėjusios, ir viršutinė zona yra žalia, dar neišdegus, kas būna rugpjūčio mėnesį. Ir miškai tokie žali gražus, nu tiesiog nerealiai. Tai ką, grįžau atgal į apačią, į bivaką. Ir čia prasideda štai toks turgelis, žodžiu. Galima įsigyti visokiausių gražių gėrybių. Sau galima taurę pasidovanoti. Gėrimai kokie tik nori. Ir, pavyzdžiui, nusipirki taurę už tai, kad įlipai. Gal reikia nusipirkti tokią taurę. Na, bet tiek to galbūt.
mano taurė yra šie video iš tikrųjų. Jie man visą laiką primins, ką aš veikiau. Na ir štai atėjom prie pagrindinio žemėlapio. Tai šiandien startavau su mėlyna šitą vat juostą. Ir išsiskyrė kelias va štai čia ir variau tokį statų per kalno viršų. O čia žalės ėjo mišku, daugiau miško reikėjo, plačiau užsinešti, bet vis tiek ten reikia sukilimą ir čia va šitas sukilimas šiaip labai žiaurus, galiu pasakyti. Šitas čia nusileidimas pačioje viršūnėje irgi, tai nežinau, realiai tas 2 valandų, tas trumpesnis kelias, pasakyčiau geresnis. Galima išsinuomoti ir žygio lazdas, jeigu reikia, ar kitą techniką čia atvažiavus. Čia va toks eksponatas. Ryte, žodžiu, dar kol lovai buvau, žiūriu, atvažiuoja toks ir čia pilna priekaba žmonių. Visi čia tie ratai pasivaromi. Nu ką, ir mano Toyota stovi. Gan sakyčiau, kiek keista, kad vien viskas čia ukrainietiška ir, žodžiu, nieks nelabai ir šneka angliškai. Rusiškai ten aš nelabai gerai šneku, bet angliškai jie nešneka. Ir jokių daugiau užsieniečių, kiek girdėjau iš kalbos, tai vien ukrainiečiai. Tai va tokį, žinokit, keliu man teko važiuoti vakar naktį tos 12 kilometrų. Nu čia tiesiog, vakar tai važiavau tiesiog, atleidau sankabą ir pirmų bėgių, tiesiog iš eigos kiek riedėjo tiek. Nes čia, nežinau, čia yra visiškas mašinos laužimas. Tai dabar žiauriausia, kad man vėl šituo keliuku tenka atgal, žodžiu, važiuoti visus tos kilometrus. Nu, bet nieko, kažkaip tai. Nors dar tiesa, lipdamas į kalną pagalvojau, kas buvo sunkiau, ar vakar čia atvažiuoti tuos kilometrus naktį, ar šiandien lipti į kalną, nes iš tikrųjų vakar labai sunkiai čia man važiavusi tie kilometrai. Nu, va taip, ir linguojamės dabar čia jau pusę valandos. Ir galbūt jau pusę kelio įveikta. Nu ką, tai atvariau į tokią trobelę, žodžiu, visiškai tradicinę. Čia kažkur irgi tarp kalnų truputėlį dar žvyrkelio vėl teko pavažiuoti. Tai užsisakiau 2 tradicinius patiekalus. Tai vienas sakė yra barščiai, o kitas dar kažkoks ten. Iš pradžių vienokį sakė, bet aš sakiau noriu kažko su mėsa, kad biškį sočiau pavalgyti. Tai tada sakė kažkoks tai ten bus su mėsa. Nelabai supratau iš tikrųjų net pavadinimą, nu, bet įdomus. Lygtais turėtų būti kažkokios bulvės ir kažkokia mėsa. Taigi nutariau gyveninti naują kelionę. Tai keliauti daugmaž vienas ir aplankyti visas Europos šalių viršūnės. Kaip man tai pasiseks padaryti, dar kol kas nežinau. Bet, na, jau kažkiek esu aplankęs valstybių seniau, tai mes jas pripliusuosim ir paskui visą laiką lipant man į viršūnę matysit žemėlapį su visom valstybėm, kiek jau yra iš viso įlipta, nes kas stebit vlogus, esat matę, kad esame jau San Marine įlipę, esu kažkada aplankęs Liuksemburgo aukščiausią tašką, Ispaniją. Tai visi šie dalykai, kol kas, kaip ir sakau, nežinau, kaip man seksis viską tai daryti, kaip išsirutulios. Gal teks jau po mėnesio grįžti atgal, gal galėsim dabar jau ir toliau ilgesnį laiką keliauti ir va taip pat lipti viršūnes. Nežinau, kiek leis jėgos, kiek leis finansai ir visi kiti dalykai. Tai tiesiog šitą dalyką matysim eigoj, na, o jūs taip pat kviečiu prisidėti prie mano kelionių. Visi tie dalykai, kas reikalinga, yra aprašyme. Tai ačiū tiem, kas prisideda, ačiū, kas palaikot. Beje, visur keliausiu su automobiliu Toyota Previa. Ten įsirengiau tik tai lovą, daugiau man realiai nieko nereikia, pasigaminti valgyti, bet šiandien tokia proga, kadangi Ukrainoje turbūt paskutinė diena, jau išvykstu tolyn į kitą šalį, tai užsakau paragauti ir tradicinio maisto. Kiekvienoje šalyje darysim tokį dalyką, lipsiu ne tik į viršūnę, bet dar ir paragausiu būtinai tradicinio maisto, gal dar jeigu pavyks kažką pakalbinsiu vietinius, kad šiek tiek geriau susipažint. O dabar artimiausiu metu vyksiu į Balkanų šalis ir ten dar šiaip nesu buvęs, tai man tas yra labai įdomu. Tai barščiai buvo su daug mėsos, skanus, na, o dabar atkeliavo ir mano antras patiekalas. Tokie kaip blynai, kaip žemaičių blynai, kažkas panašaus. Pažiūrėsim, ar čia su mėsa ar ne. Beje, paklausiau nakvynę, sakė, kainuotų 20 eurų žmogui. Tai kita vertus tikrai geros kainos, kaip tokioj turistiniai ir kurortiniai vietoj. Nu ką, ragaujam. Ne, bet skonis visai kitoks. Ne kaip žemaičių, bet kažkas panašaus. Nu va, bičiuliai, pavalgiau, sumokėjau 380 gryvinų. Tai kas reikštų mūsų pinigais, man atrodo apie 7 eurus. Nu, kažkas plius minus. Tai šiaip sakyčiau geros kainos, dar va ir kavelės pasiėmiau, ir sriubą, ir viską. Šiaip netgi labai geros kainos.
Dabar kaip pagalvoju, čiagi ne šiaip kažkur valgyklai, o kurortiniai vietoj ir va tokioj gražioj vietelėj, gamtoj. Tai grįžau prie savo Toyotos ir viskas šiam kartui. Tai tiek nuotikių, kas dar nesate užsiprenumeravę, pasiprenumeruokit kanalą, padėsit šitaip man augti su šito visų projektu ir pasimatom kitose serijose. Čiau!